Šitos pratybos yra tikrai ne vienos savaitės, netgi ne vieno mėnesio, sakyčiau, tai yra visų metų šito bataliono veiklos darbo rezultatas. Būtent jie pradėjo mokymo periodą, šito pasirengimo periodą nuo sausio pirmos dienos. Būtent visoje eilėje pasirengimo buvo įvairių tipų pratybos, būtent vienetai šito bataliono yra dalyvavę ir įvykusiuose pratybose kardo kirtis. Ir čia yra, jeigu taip paėmus, būtent tokis kaip finalinis galutinis vardas visų metų veiklo. Užduotis šitam batalio per šiuos metus buvo rengtis gynybinėms operacijoms. Ir būtent jie čia atvykę, įsirengė gynybinės pozicijas. Jie buvo jau gavę perspėjimus, kur priešas ateis, kokia yra puolimo kryptis, koks yra to priešo vienetų dydis. Ir būtent jie tada rengėsi tam priešo jau atitrenkti. Ir ką mes dabar šiandien tik pamatėm, tai yra tas rezultatas, ką jie yra pasiruošę, kad jie yra rengę daryti. Kitas dalykas, būtent ypatumai šitų mokymų, yra tai, kad mes sausumos pajėgose rengiam savo vienetus realioms valstybės ginkluotės gynybos operacijoms gynybai vykdyti ir vykdyti tiek mūsų pačių vienetų pajėgomis, tiek veikiant su sąjungininkais. Ir tas akcentas yra tai, kad čia dalyvauja ir Estijos kariuomenės vienetai, kas vėlgi užtikrina tą bendradarbiavimą, užtikrina procedūrų bendrų